Ar kada pagalvojote, kad visai smagu būtų patirti tai, ką reiškia vienam atsidurti negyvenamoje saloje? Televizijos serialas Lost bei klasika tapusi Danielio Defo knyga Robinzonas Kruzas tik dar labiau pakurstė mūsų vaizduotę. Bet nebūtina keliauti į pasaulio kraštą, kad rastumėte rojaus kampelį be kitų žmonių. Te reikia užsukti į naują lietuvišką žaidimą Tropikai. Savo nuotykius pradėsite žemės lopinėlyje apsuptame vandens. Pradžioje nesuprasite nei kaip čia atsiradote, nei ką reikėtų daryti toliau. Bet sau užduodami teisingi klausimai ir pamąstymai pagelbės žengti pirmuosius žingsnius. Kirsdami medžius pasistatysite pastogę, rinkdami uogas prasimanysite maisto. Bulvės, pomidorai ir panašios gėrybės suteiks papildomos energijos įvairiose veiklose. Norint gauti žaliavų statyboms, teks pasidarbuoti įrankiais. Bėgant laikui išsiaiškinsite, kad jūsų lėktuvas patyrė katastrofą Bermudų trikampio zonoje. Planuoti savo naują gyvenimą pagelbės palaipsniui pateikiamos užduotis. Reikės užsiauginti pomidorus, ręsti lietaus vandens rinkiklį ar pagauti kokią žuvį. Kiekvienas darbas jus apdovanos patirties taškais bei kriauklėmis. Tai yra pagrindinė valiuta. Už jas galėsite savo salai suteikti vis daugiau civilizacijos detalių. Kai surinksite pakankamai patirties taškų, pakils jūsų veikėjų lygis. Tai atrakins vis naujų pastatų ir kitų galimybių. Taip pat tai leis ištirti naujas teritorijas. Tiesa, netrukus paaiškės, jog išgyvenote ne tik jūs, o aplinkui čia jau ne taip ir tylu ir nyku. Jūsų kasdienybė vis tenksis sudrumsti pabaisos, tokios kaip milžiniški vorai ar gyvatės. Su šiomis bjaurybėmis teks stoti į kovą. Be sausumos pabaisų jums grėsmę kels ir vandenyse knibždėte knibždantys piratai. Su jais teks kautis jūrų mūšiuose. Ši žaidimo dalis kone smagiausia. Iš pradžių gausite mažytę valtelį su nedidukė patranka. Kovos metu realiu laiku galėsite daryti įtaką mūšio baigčiai. Kompiuterio pele valdysite šūvio atstumą ir kryptį. Kuo taikliau pataikysite į priešininko laivą, tuo daugiau gyvybių taškų jis praras. Ilgainiui savo valdžią vandenyse įrodinėsite net trimis laivais. Tobulinsite jų gyvybės, patrankos galią ir talpą. Triumo talpa reikalinga tam, jog kuo daugiau grobio parsigabentumėte iš priešininkų salų, kurias galėsite plėšti tik tada, jeigu sugebėsite įveikti jos gyventojo laivyną. Keliant lygius, žaidimas vis labiau įtrauks. Įdomu tai, kad vėliau į jūsų valdas atklys ir grėsmingasis kanibalas. Nors šis nenaudėlis ilgai neduos jums ramybės, bet galiausiai teks susimąstyti, ar tikrai šis blogiukas yra jau toks blogas. Atskleidus platesnės teritorijas bei jas apstačius vis daugiau pastatų, reikės dažniau dairytis į patobulinimus, o čia susidursite su nauja valiuta perlais. Šiuos baltuosius rutuliukus gausite išsiuntę laivus į keliones ar susikovę jūrų mūšiuose. Visgi, jei norite viską pajusti, pamatyti ir išgirsti kuo greičiau, galite pasinaudoti kreditais deimantukais. Pastaruosius pirksite už realius pinigus. Su deimantais paspartinsite statybas ar patobulinimus, greičiau suremontuosite laivą, įsigysite resursų ar net užsisakysite piratų garbės planą, kuris padidina kriauklelių pelną ir sutrumpina veiksmų laiką. Bet ir neinvestavę ne vieno euro žaidimu galite mėgautis be jokių apribojimų. Tiesiog kai kurie veiksmai užtruks šiek tiek daugiau laiko. Meskite į šalį kasdieninius rūpesčius ir pasinerkite į nuotykių kupiną kelionę po paslaptingą salą. Tapkite pačiu galingiausiu jūrų piratu ir parodykite kitiems išgyvenusiems, jog čia karalius esate jūs.